Šunažolė jau baigusi žydėti visai, va, šunažolė. Nuo šienligės ir kitų alergijų kenčiantys žmonės neretai gelbėsi pasitelkdami išties išradingus būdus. Vieni kvepuoja tam tikrų vaistažolių garais, kiti miega ant specialių žolelių prikimštos pagalbės ar netgi išsitepa šnervės vazelinu. Bet keičiantis technologijoms kartu keičiasi ir mūsų įpročiai. O Lietuvoje dirbantis mokslininkai yra sukūrę išties unikalų sprendimą. Ir dar patogiau, kai tai yra netgi tavo sukurtoje specialioje programėlėje ir adaptuota konkretiems tikslams. Tai va šitas personalinė alergijos simptomų prognozė yra sukurta Europos Kopernikus programos atmosferos monitoringo tarnybos užsakymu. Ir yra sukurta tokia vat, nemokama galimybė žmonėms sekti savo sveikatos būseną, asocijuojant ją su žiedadulkėmis, temperatūra, oro kokybės duomenimis ir gauti jam asmeniškai pritaikytą informaciją. Dažnai žmonės sako, o ką man ta žiedadulkių prognozė, nes aš tikrai galiu žinoti, kas šiandien žydi. Tai aš išėjau, pasižiūrėjau laukę ir viskas aišku. Jeigu sieksime informaciją, pamatysime, kad žiedadulkės nuo augalų pakyla ir sėkmingai keliauja su oro masėmis ir neaišku, kur iškris. Jos gali atkeliauti iš Suomijos į Lietuvą, iš Lietuvos į Suomiją, iš Vokietijos į Lietuvą ir taip toliau. Žodžiu, visiškai drąsiai jos gali keliauti, kur nori. Ir taip laisvai keliaudamos, į Lietuvą gali atklysti ambrozijos ir kitų, mūsų kraštui visai nebūdingų, tačiau labai smarkiai alergizuojančių augalų žiedadulkių. O problema yra, kad ambrozijos jos atkeliauja tai vėlai rudenį, žydi jos apie rugsėjį ir spalį tik tai. Tai žmonės jau nebesitiki, kad tai yra ambrozijos ir neretai sieja tai su tiesiog sezoninė sloga ar dar kitais dalykais. Tai vat tos žiedadulkės, kurios yra Lietuvoje, nei augalų nėra, nei jie čia pasisėja, nei auga, bet vat žiedadulkės iškrenta ir čia nepadeda jau nei fenologija, tik vat tie mūsų matavimo prietaisai, kurie moka fiksuoti orų pernešamą žiedadulkės. Tuo tarpu iš svetur atskriejusios vietinių rūšių žiedadulkės gali kamuoti lietuvius net ir tuomet, kai pas mus šie augalai dar nežydi. O kad tiksliai žinotume, kas šiuo metu skrajoja mūsų ore, teks užlipti ant vieno iš universiteto stagų. Yra vienas tipas gaudyklių, tik tai iš viso pasaulyje. Čia tyrėja parodė žiedadulkių gaudyklę. Pasaulyje yra įrengta apie 900 tokių gaudyklių, iš kurių Lietuvoje turime 3. Visos šiuo metu veikiančios gaudyklės yra vieno tipo. Viskas, kas yra ore, patenka į tokią gaudyklę pro nedidelę skylutę. Skylutė yra informacijos gaudytojas. Ir nusėdant viduje įrengto būgno. Kad skylutė visada būtų atsisukusi į vėją, gaudyklė turi vėduoklį. Nuo apačioje yra sirbliukas, kuris traukia orą tokiu pačiu greičiu, kaip ir kvepuojantis žmogus. Prie šios gaudyklės reguliariai ateina darbuotojas, kuris mėginį išima ir ištiria. Šiuo ir kitų, šalimais pastatytų prietaisų surinkti duomenys, galiausiai nukeliauja į vartotojo programėlę. Programėlė šiuo metu atvira Lietuvoje ir Latvijoje. Vartotojas gali pasirinkti, pavyzdžiui, Lietuvą. Pavyzdžiui, akis, jeigu žiūrim akis, mes matom labiau mėlynus atspalvius, tai jie yra žmonės geriau jaučiasi, nes skaičius mažesnis. O jeigu mes žiūrim nosis, pavyzdžiui, tai truputėlį daugiau žalių, tai reiškia savijauta blogesnė. Rytoj turbūt kiečio srautas bus mažesnis dėl susidariusių kitų meteorologinių sąlygų. Ir dar matau, kokia situacija bus po rytoj, bet kadangi mano savijauta buvo gera jau keletą dienų iki šiol, tai modelis suskaičiavęs galvoja, kad aš gerai turėčiau jaustis ir per ateinančias dienas, todėl galiu sėkmingai savaitgalyje keliauti į gamtą, į miškus ir pievas ir tuo džiaugtis. Tai yra unikalus produktas, absoliučiai vienintelis, kuriame ore esančių žiedadulkių krūvis yra susiejamas su žmogaus sveikata ir nustatoma
prognozė trims dienoms į priekį, jam netgi kaip jisai jausis po trijų dienų. Galbūt prieš kažkur išvykstant patikrinti savo alergijos prognozę, vieną dieną bus taip pat įprasta, kaip ir patikrinti ar nelis. Ir galbūt tada mes būsime vieni pirmųjų pradėję tai daryti Europoje.